9, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. Na ką, truputėlį apsistumdėm čia erdvę, mes džiugu. Studijoje Power Hit Radio lankosi Džiugas Eurusaitis. Džiugai, dar tie, kurie ką tik įsijungė, tai pasisveikink. Labas rytas, Lietuva. Taip, būtent taip, mes sveikiname šiandien su Džiugu. Ir šiandien dabar įvyks varžybos. Kadangi Džiugas vaidina personažą Kostę, kuris yra gerai žinomas kaip automobilio ekspertas, žino apie automobilius absoliučiai viską. Džiugas pats prisipažino mūsų pokalbėje, kad jis už Kostę žino kur kas mažiau. Ir aš turiu du automobilių modelius. Jie šiuo metu yra visiškai išdarkyti ir išrinkti. Mes su Džiugu darysim tokias varžybas. Mums reikės surinkti savo modelius. Aš turiu tokį patį lygį kaip Džiugo. Džiugas turi irgi tokį patį. Mes surenkam, tada mes sustojam su Džiugu, apvažiuojam su to modeliu aplink savo ašį, tada atsitupiam, atsistojam, suplojam virš galvos ir tai vadinasi finišas. Mums reikės pažiūrėti, kuris tai padarys greičiau. Ok? dabar taip. aš paleidžiu kūrinį, Daksos, it's you. Ir ką? Ir aš tuoj pasakysiu startą, gerai? Arba Sauliu, duok startą. Jo, duok startą. Jau? Jau. 3, 4, pradedam. Kokia nesąmonė. Patiena. Džiugai, kaip tau sekasi? Kaip, nežinau. Tai palauk, man kažkas neto. O, gerai. Pamečiau ratą, Sauliu, pamečiau ratą. Atiduok ratą. Sauliu, prašau, atiduok ratą. Džiugai, kurią vietą tu esi? Aš jau gatavas. Ta prasme. Tik tau negirtas, o surinkau. Velis. Jis surinko visą mašiną. O dieve, aš dar tik ratus dedu. O siubiu, aš nimpa. Džiugas sudėjo mašiną aukštinkoj. Mašiną sudėjo aukštin ratais, Džiugas, sužduojat. Ir jinai dėl to pas... Taigi čia ne taip kažkaip yra. Pas mane yra lygiai tas pas. Ok, Dieve. Džiugas susigaudė. Pamėta ratą. Gerai, Džiugas važiuoja ratu aplink savašį, suploja rankom. Oh! Eik tu sau. Žinai, kiek tu užtrukai kažkur, o dieve, aš net apsiverkiau, 2,5 minutės. Man, Sauliu, gali nufilmuoti. Man nepavyko sudėti mašinos, todėl, kad aš bandžiau dėti ratus ir jie buvo aukštinkojant. Tarsi, ant stogo ratai gavosi. Ir tau tai buvo pradžia, ne? Taip. Tai susigaudė, kas buvo iš tikrųjų. Bet, Džiugai, pažiūrėk, matai, koks tavo automobilis, tau atrodo, kad va taip stogas turi atrodyti, ne? Taip, čia ortakis. Čia ortakis, kad čia besintų variklį. Oi, žinokit, iš tikrųjų, labai smagus čia gausis video. Saulius Baniulis viską filmuoja ir jau šiandien galėsite pamatyti mūsų puslapyje powerhitradio.lt ir TV3 Play puslapyje. Džiugai, tu tik rodai dar kartelį, kad tavo personažas Kostė tau duoda pamokų gyvenime. Aš tiesiog prieš rinkdamas automobilį persikūnėjau į Kostę. Ir tai labai stipriai matosi. Ačiū tau labai, kad apsilankėjai Power studijoje. Labai smagu buvo tave čia matyti ir girdėti. Ačiū tau, Raminta. Viso gero, Lietuva! Iki! 9:11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta.